Labą rytą, šiandien mašinos atidavimo dieną, turėjom rytą nelabai kokį. 5 valandą ryto gal nustoja pūst vėjas visai, pradėjo toksai, briziukas nuo kranto, labai nesmarkus, gal kokio 1-2 per sekundę ir atpūtė tokią smarvę žiaurę. Aš kaip santechnikas galiu konstatuoti, kad ten buvo fekalas iš virtuvės. Tai virtuvės, kai valai sifoną, kai prikrenta visokių dalykų, tai tokia smarvė būna. Tai žodžiu, 4 ar 5 valandą ten pradėjo smirdėti ir nebeužmygom. Pradėjom kepti blynus, pavalgyti ir taip atėjo čiut ne 9, jau po 9, pusę 10, 1 valandą reikia grąžinti mašiną. Darysim dabar nelegalų dalyką. Važiuosim išsiregistruoti, dėl to, kad mūsų planas išplaukti sekmadienį, o sekmadienį čia biškį sudėtingiau su muitinė ir imigracija, tai mes šiandien išsiregistruosim, kad tipo rytoj išplauksim, o iš tikrųjų išplauksim poryt. Tai čia dėl vienos dienos, gal mes net nekelsim kojos ant kranto ir nieko čia mes nenusižengsim baisiai įstatymui ir nieks čia mūsų neužmuš dėl to. Lėksim prasiregistruoti, paskui dar į banką reikia užvaryti. Dar ką norėčiau pasakyti, tai varant į tokią kelionę ar aplamai kokią nors kelionę, rekomenduočiau turėti keletą kortelių mokėjimo, tai kad atsitiks nelaimei, nebūtų nelaimei. Žodžiu, situacija buvo tokia, kad Bobui Antigvoj suvalgė bankomatas jo kortelę, kai jis norėjo išsigryninti pinigų, dėl to, kad šitose šalyse jie labiau mėgsta grynus pinigus ir nelabai kur ima kortelę. Jeigu ima kortelę, ima papildomą mokestį, ten kažkiek procentų ir gaunasi, tu netaupai pinigų. Tai suvalgė tą kortelę ir Bobus liko be pinigų ir be kortelės. Tai vakar jisai ten susitikus dėkojo, kad aš jam papasakojau apie 2 ar 3 kortelių turėjimo ypatumus. Tai aš irgi turiu ne vieną tą kortelę, tai taip gaunas biškį apsisauga. Jeigu vieną kortelę dingsta, pavogė, sulūžta, nebenuskaito ar ką, tai turi antrą. Aišku, visi čia pradės sakyti, gali laikrodžiu atsiskaityti, telefoną ar dar kuo, taip gali, bet čia daug kur prašo fizinės kortelės, nes galbūt ten būna kokių įvykių, kad su vogtom kortelėm atsiskaita ir taip toliau, tai turi čia turėti bent jau ir fizinę kortelę. Tai Joana irgi pasidarė antrą kortą, važiuosim jos aktyvuoti, bandysim atrasti bankomatą, kas čia irgi yra užduotis. Vien žodžiu. Paprasti dalykai kurie yra paprasti dalykai Lietuvoj, čia biškį jie tampa sudėtingesni ir atima daugiau laiko išspręsti jam. Tai važiuojam spręsti reikalų. Kadangi naktį pradėjo barškėti grandinę, nes dabar jau rakinam su grandinę dingi. Vėjo nebuvo, jinai neįsitempus, braukėsi vieną į kitą, skleidė garsą, trukdė miegoti, tai reikėjo naktį keltis, pakabinti valtelę ant pakabinimo įrenginių ir turėti ramesnį miegą, kol neužpuolė smarvė. Tai dabar reikia sunkiai dirbti, norint nukabinti ją ir plaukti į miestą. Opa. Paduok raktelį, Luka, tam kokpite kampe. Ačiū. Ne sezono metus padaro daug vagių aplinkui, tai valtį reikia rakinti būtinai, kad ir 5 minutėm palikus, kad nebūtų paskui ašarų, kad nebėra valtis. Už tai turim jau rimtesnį įrenginį kaip nerūdyjančią plieną grandinę. Nerūdyjančią plieną dėl to, kad cinkuota kažkaip greit supūna, nes nusidaužo į krantinę ir metalus visokius, tai
iš karto pirkau šitą, o jeigu keisim dingį, tai pasimsim ir grandinę. Nes brangi buvo labai. 30 eurų už metrą. 8 mm grandinė. O, lipam. Greitai, greitai, greitai. Op, opa. Opa. Atplaukiam nuo krantą kažkur važiuoti. Ką išsirinkai? Ieškau tepalo, kažkokią radau Marine Gris parašytą, bet įdomu, ar... Aš norėčiau mėlyną gauti. Mėlynas yra atsparus šetonui. Tai norėčiau mėlyną, bet tada raiva uždaryta viskas. Nežinai, kokią spalvą, nebent biškį pragnypti. Reiktų ir pasižiūrėti. Nusipirkau pavėsį. Turėsiu pavėsį dabar 3 m ant 3,6 tokį. Tai darbam galėsiu naudoti, nes medžiaginio gaila tą, kurį turiu, nes ten gera medžiaga ir nenoriu sujoti. Tai šitą naudosiu trinant laivą Trinidade. Žinau, kad ten būna tokių dalykų, bet gali būti, kad sutaupysi laiko, nereiks ieškoti tenai. Nu va, vaikštam savo, ilga pirščiai priešais eina. Taip atrodo va, pirštai. Čia vyksta rūkymus. Ir šaligatviai labai geri, savivaldybė sutvarkė ką tik. Einam į prekybos centrą. Eilinį kartą reikia vaisių. Dar kažkas, vištieną sakėm pirksim. Tai einam paieškoti. Nežinau, ar atsimenu mano sesę tokį gėrimą. Tas gėrimas vadinas Canada Dry. Kažkada gerdavom, kai važiuodam slidinėti, kai buvom labai jauni, 9 metai, ten kiek man buvo 11 gal. Ir į Čekiją nuvažiavę, baruose tėvai užsisakydavo nealkoholinio alaus ar vyno, o mes visą laiką vaikai šaukdavom, kad norim Canada Dry gėrimą. Niekur gyvenime daugiau nesu matęs to Canada Dry. Absoliučiai niekur nesu matęs. Tik pirmą kartą čia pamačiau, stoviu ir galvoju, bliam, kaip girdėtas pavadinimas, kur aš jį galėjau girdėti. Ir dabar atsiminiau ir pasiėmiau vieną blešinę paragaut. Gal nenumirsiu? Pirmą kartą nuo kelionės pradžios suradom grikį nusipirkti. Už tokį pusę kilogramo pakelio mokėjom $16. Kadangi nusipirkam sparnelius šitam dingiai motorui, tai dabar radau meistrą, susiskambinau, ten sutariau, kad atvyktų, kad sumontuotų. Tai žodžiu, išsitrauksiu dingę variklį ir pabandysiu, išsikvietęs meistrą, pabandysiu paprašyti, kad jisai sumontuotų. Ir pažiūrėsiu, ant kiek jaučiasi skirtumas su tais sparnais. Man jie patinka dėl to, kad užsideda jie į šonus, tipo būna išlindę, bet ne atgal. Gali būti, kad netgi kitaip variklį galėsiu kabinti, ta prasme, ateity į išorę ir, bus, tipo, geriau. Man pačiam patogiau, daugiau vietos čia andenė bus. Žodžiu, viskas tik geriau bus, viskas eina tik gerin. Variklis iškeltas, labai gražus, man patinka apdaras jo užvalkalas tas. Bet jau nusižiūrėjau Trinidade siuvimo mašiną, kur galimai gausim, tai lėksiu iš karto pirkti siuvimo mašinas, kad apsisiūti tokius dalykus, pasidaryti iš tokios pats umbrelos, jos turiu jau, vien žodžiu, pamatysi paskui. Tai pakuojam lauk sparnus, hydrofoil vadinasi. Žinau, kad yra ir lietuviški tokie panašus daiktai, hidrosparnas. Labai patinkam, mačiau mes
jiems ir spaudžia like. Tai labai ačiū jiem už tai. Tai žodžiu, dėsim dabar tuos sparnus ir galėsim plasnuot, va. Opa, opa, pažiūrėk. Vajato. Skrydis bus per Atlantą, per Ramųjį vandenyną. Ojojoj, kaip lėksim čia. Parašyta hidrofoil, kad atsistoti čia negalim, lipti čia negalim su kojom. Labai gerai, nes visą laiką lipdavo visi. Tai dabar nebelips, nes parašyta. Ką susižymiu skylės yra indroš, bet reikia viską daryti pagal instrukciją, kuri yra čia. O ant kitų aš instrukcijų nemačiau. Va. Kaip yra negerai ir kaip yra gerai. Tai žodžiu, reikia, kad pradžia sparno būtų sulig sraigtų, bet jeigu aš taip darysiu, tai man čia gaunasi biškį išnešti į priekį. Tipo taip va kažkaip. Ale, va taip. Nu įdomiai. Norėtųsi kažkaip taip dėti, kad tipo ale gražu ir tvarkinga. Nu dėsim pagal instrukciją, kad paskui nereikėtų verkti, kad kažkas negerai. Na tai dabar gręšim skylės. Uik, tu grėži naują variklį, kad durnas garantija nebegalios. Da plauktų iki tos garantijos pirmą, kad jinai galiotų. Davai, skylutį pasidarom. Kaip jau esam išmokyti, išsisirbėm viską. Aišku, išmokyti skausminguoju būdu, kai į koją įlenda skeveldra, ta viena kita ta struškė, arba į akį įkrenta, ne? Dedam tokį sumuštinį. Vieną varžtą čia. Neįsidedu kažko. Apačioj vėl dedam po veržlę ir veržlę. Veržlę iškasu tuo celofaninį, kaip ten ją vadin, dabar nebeatsimenu, viniliniu reikalu, kad užsiveržtų gerai. Ir susiveržiam. Dar parodys tuoj, pagal ką čia reikia žinoti, kad teisingai uždedi. Tuoj minutė kantrybės biškį. Priveršiu abudu varžtus, tada ir parodys, nereikia čia rėkaut ir stradalint baisiai. Nu, tie varžtukai gal man čia tipo nedarys daug įtakos, nestabdys labai manis. Reiks tada pjauti su kampiniu šlifuokliu. Reiks imtis priemonių ir nupjauti, bet greičiausiai iškart reikės nupjauti, kad čia žaisti. Imsiu ir nurėšiu. Va, prisukti tvirtai. Viskas, dvam rimtai tvirtai. Taip, tai čia viskas yra parodyta. Instrukcijoje esmė yra tame, kad šitas visas sparnas turi paslėpti visą sraigtą. Nu, tipo, va čia va taip, va, visas šitas sparnas turi uždengti visą tą sraigtą. Šitą, va. Tai pas mane kaip ir daro tą funkciją. Prisisuku varžtus, nusipjaunu. Nupjausiu varžtus nuo naujo daiktą, irgi negalios garantija, ką reiks daryti. Ir pabandysiu čia pralėkti. Pažiūrėsim, kaip eina. Galiu pasižiūrėti, kaip atrodo ten. Nebėra? Dar reikia čia toj pusį nupjauti. Visiškai be jokių pastangų fukt ir skrenda.
kai dar vienas toksai fainas dalykas, nuimi gazus ir atsivėjanti banga neteškia į transą ir nevirsta į vidų. Tai truputį vadinasi palaiko tas sparnas, gal į viršų pakelia biškit valtį ir neįvirsta į vidų banga. Žiauriai faina. Dar porą kartų praglisuoju ir varau valgyti. Be jokių pastangų. Aišku, įdomu bus, kai bus su šeimyna, bet dabar tai labai džiaugiuosi ir patenkintas. Va, nuimu gazus. Žiūrim, biški. Na gerai, teški. Biški teški, bet ne tiek, kiek tekždavo. Kitas bandymas jau susisodinus visą taborą. Bandys antras bandymas. Luka. Laikykis. Žodžiu, pasiteisina, pasitvirtina, žiauriai geras dalykas, labai džiaugiuosi, pradėjo jau atsipirkinėti. Dabar pradėsim plaukioti kuo daugiau su dingiu, kad greičiau atsipirktų. Reikia, jeigu įsidedi dujus, tai reikia važiuoti kuo daugiau kilometrų, kad greičiau atsipirktų. Tai čia irgi lygiai taip pat. Tai labai ačiū sparnam, kad mus iškeli daug greičiau.